Aš, kaip įdomu, žinau, galvojau, važiuojame į šitą Alytų. Į šitą Alytų. Ne į kitą, bet į šitą Alytų. Ir galvoju, būtų gerai, kad Renata paliūdytų va šitą dalyką. Ir, bet galvoju, ar jinai iš viso atsimena? Žinai, tarp kitko įdomus dalykas. Kam buvo toks dalykas, kad tu meldysi už kažką, tai Dievas padaro stebuklą ir tau paskui galvoja, pala, ar čia tikrai aš meldžiausi, ar tikrai buvo tas stebuklas? Šetonas visą laiką atneša kažkokias kvailas mintis, abejonės, bet va, ačiū Dievui. Aš kažką tada pasakau vieną pamokslę ir va, gyvas liūdėjimas. Amen. Pasimelskim. Dieve, dėkojam tau, kad tu čia savo šventąją dvasę, mes mylim tave šventoje. Aš pratęsiu tiesiog man pamokslą, kurį kalbėjau praeitą kartą. Ir norėčiau, kad mes atsiverstume Efeziečiams 6:10. 6:10. Laiškai. Laiškai. Dievo bažnyčiai skirti laiškai. Visas žodis, tiesą pasakius, yra skirtas Dievo tautai. Bet čia yra paraginimas. Paklausykit. Porą paraginimų ir numeris vienas. Pagaliau, mano broliai, būkite stiprus viešpatyje ir jo galybės jėga. Tai va. Klausykit, galim gal sumažinti tą garsą. Man taip atrodo, kad čia aš jau prarėksiu savo ausis. Man tai, kaip pasakyti, Dievas davė. Gerą glotkę. Netgi porą. Kadangi kalbu mažiausiai 4 kalbom, dar žinau 2 negyvas, tai esu poliglotas, daug glotkių. Jokauju. Jo. Tai va, numeris vienas, pagaliau broliai, būkite stiprus ir tikslus vertimas. Man patinka su tais vertimais dirbti. Žinokit, yra, būkite stiprus viešpačiu. Žinote, mes dažnai norime būti stiprus. Ir bandom kažkaip tai sugeneruoti tą jėgą ir stiprybę iš savęs. Ir kaip sako, ir baigėsi, žinodai, dažniausiai, kaip tom rusiškam pasakyme, kad tėlika klūčia, vaišla, kak sėkda. Nugalvom, kad bus geriau, o gavosi kaip visada. Mes turim suvokti vieną dalyką, kad mūsų stiprybė yra viešpats. Mes turim būti stiprus viešpačiam. Aš atsimenu vieną nuostabų liūdimą. Čia ne mano liūdimas brolio Heigeno. Brolis Heigenas 1933 metų balandžio 22 metų dieną 7:30, jei neklystu, padarė vieną dalyką įdomų. Žinot kokį? Numirė. Jis nusileido į pragarą, pakilo, nusileido, pakilo. Ir trečią kartą, kada jisai kilo, jisai nutarė, kad šitos ekskursijos labai siauba filmiškos. Reikia kažką daryti. Ir jisai sakė, Dieve, aš tikiu, kad Jėzus yra tavo sūnus ir jeigu aš numirsiu, noriu praleisti amžinybę su tavim. Žinot, kas įvyko? Siauba filmai baigėsi. Jisai tie tripai, žodžiu, kelionės į pragarą baigėsi. Realūs pragariški buvo išgyvenimai jo. Jisai vieną kartą, kai pakilo, sako, su senelė kalbė, sako, senelė, sako, aš atėjau atsisveikinti, sako, atleis, sako, mes, sako, aš galvoju, kad aš negrįšiu, sako, mes irgi galvom, kad tu negrįši. Ir, bet žiūrėkit, kas įvyko. Brolis Heigenas. Žino tokį? Kai kurie žino. Galų gale, Dievas jį prikėlė, jisai buvo iki pusės paralyžuotas ir jisai, kada prisikėlė, klausykite, ir pradėjo gyventi, jisai buvo, kaip dzūkai sako, kaulai ir skūra. Vaikščiantis skeletas, aptrauktas oda. Bet jisai, žinote, nepaisant to, kad jis buvo kaulai ir skūra, jam reikėjo taip pat gyventi ir dirbti, kaip ir mums šiandien. Ir jisai pradėjo dirbti ir darbas buvo, suprantate, čia buvo tie laikai, kurie vadinasi didžioji depresija, pirmoji visuotinė krizė. Jie dirbdavo, ne kaip mes dabar, jie dirbdavo nuo aušros iki saulėlydžio. Ir jo darbas buvo, žinot koksai, rauti tokius sodinukus. Apkasa ir jums reikia išrauti.
Ir tenai buvo kartu bedirbančių va tokių žmonių, galite pažiūrėti, kaip Raimondas. Žodžiu, Alytaus Švarcnegeris. Ir buvo tas kaulai ir skūra pilietis. Ir žinot, kuo baigdavosi įdomiausiai, kad kai baigdavosi darbo diena, visi būdavo iškritę, kadangi tai būdavo darbas labai, labai sekinantis, daug jėgų reikalaujantis. Bet tas kaulas kūrinis pilietis stovėdavo, vienintelis. Va tas į Raimondą panašus pilietis gulėdavo, o tas stovėdavo. Ir jo klausdavo, klausyk, sako, Kenetai, kaip tu tai sugebi? Gal koks nors ten autogeninė treniruotė? Ar ką? Ne. Sako, žinot, nešiokauja, aišku, jo taip neklausim. Bet jisai pasakė taip, sako, mano stiprybė ir jėga yra Viešpats. Jeigu mes paskaitysim trupučiuką toliau, iš tikrųjų, va šituos visus ginklus, aš trupučiuką apžvelgsiu, bet čia parašyta, dabar galiu, kur eilutė. 6:17. Pasiimkite dvasios kalaviją, tai yra Dievo žodį. Tai, ką mes kalbame, yra nepaprastai svarbu. Kodėl? To, kad tai, ką mes kalbame, atveria kažkam tai duris. Tiesiog mes turim pradėti matyti vieną dalyką, kad tavo žodžiai yra duris. Duris. Ir pro tas duris tu įleidi kažką tai. Tu įleidi arba Dievą į tavo gyvenimą, arba įleidi Šetoną. 18:21, patarlių knyga. Gyvenimas ir mirtis yra kur liežuvio galioje. Ir tas, kuris tai myli, valgys to vaisių. Tai reiškia, rusiškai. Klausykit, tai, ką mes kalbame, mus maitina. Va, aš turiu pavyzdį. Gerą pavyzdį. Chrestomatinį. Čia, aišku, turbūt čia man gėda pasakoti, bet papasakosiu. Mūsų duktė, aš gavau prieškimą iš tikrųjų, jinai serga. Keletą dienų man neduoda miegoti. Ir staiga aš prisiminiau, kad mano žmona pasakė, kad jinai surado kažkur kažkokį tai prieš 2 dienas, prieš 3, dešrigalį ir suvalgė. Faktas, jisai nebuvo tik tai nukritęs. Kažkur tai, žinot, būna taip, nusimeta. Negalvokit, kad pas mus ten visur dešrigaliai. Bet, nu būna, jūs suprantat, pakrenta po lovą ar dar kažkur ten, nežinau, kur jinai surado. Ir jai, vat, antra diena negerai. Jinai kankina mane naktimis, aš turiu minį, vartosi, neduoda miegoti. Tai, ką mes valgome, tai, ką mes sakome, yra dvasinis penas. Ir tu arba save pamaitini, arba tu save gali apnuodyti. Viskas priklauso nuo vieno dalyko. Ar tai, ką tu kalbi, sutampa su Dievo žodžiu? Jeigu tai sutampa su Dievo žodžiu, aš nieko negaliu. Čia situacija be išeities. Šakės. Gal jūs dzūkiai sakot greblys? Nežinau. Kapėts. Klausykit, brangiai, ar Dievo žodis sako, vyniok meškerės? Ne, klausykit, visa galiu tame, kuris mane stiprina. Amen? Viskas įmanoma kam? Tam, kuris tiki. Viskas. Klausykit, mes turime iš tikrųjų praplėsti savo mąstymą. Ir matote, mes visi norime sėkmės. Mes nenorim pravalo, ar ne? Bet jeigu mes nenorim pravalo savo gyvenime, mes norim būti valinskai, ar ne? Valio, o ne pravalinskai. Bet jeigu mes norim šitokio gyvenimo, mums reikia daryti tai, ką parašė
iš tikrųjų parašė. Parašė, nežinau, kas parašė, galbūt Jozuė parašė, gal kas, bet mes randame užrašytą Jozuės knygos pirmame skyriuje. Štai kokius žodžius. Kaip sudėtinga pamokslauti. Pasiruošė kokį nors pamokslą ir niekaip negalėjo pamokslauti. Aš buvau labai gerą pamokslą paruošęs, gal pasiseks dar iš pamokslauti. Gerai, paklausykime. Bet čia mes esam, klausykit, mes čia, aš tikiu vienu dalyku, kad mes čia susirinkam, vat Jolanta, pavyzdžiui, aš galvoju, kad jinai sėdė čia ne dėl to, kad jinai nufaina židinys, paskui bus kavos su sumuštiniais. Aš tikiu, kad mes čia susirinkę dėl vienos priežasties. Mes norim išgirsti iš Dievo ir Dievas yra paruošęs tau sėkmę, jis neparuošęs tau pravalo, ateik į bažnyčią. Gausi plaktuku per galvą. Žinosi, kad gyvenimas ne medus. Kaip rusai sako, aš to žaizdmiodam nekazal. Ne, Dievas yra mylintis tėvas. Amen. Sako, 29.11. Aš žinau mintis, kurias aš galvoju apie jūs. Dievas galvoja apie tave. Jis negalvoja apie galaktiką NGC 397. Jis galvoja apie tave, tu jam rūpi. Ir jisai turi tau sėkmės planą. Klausykit, Dievas neturi tau pravalo plano, jis turi tau sėkmės planą. Bet tam, kad tu įeitum į tą sėkmės planą, tau reikia skaityti instrukcijas. Ir kai kurie žmonės galvoja, tik to ir užtenka, perskaičiau, viskas aišku. Pala, reikia vykdyti dar. Reikia tuo gyventi. Klausykit, mes turim nuostabią rašto vietą. 1.14 Evangelija pagal Joną. Ir žodis tapo kūnu. Ta žodis, užrašytas žodis, juodu ant baltu, turi tapti kūnu. Tai turi būti, žinokit, tapti praktika. Problema yra, žinot, kokia yra su krikščionimis, daug krikščionių. Jie yra linkę į savi apgaulę. Aš tikiu, kad mes sugrįšim į šitą, bet aš papasakosiu savo liūdėjimą. Sakau, aš buvau paruošęs vieną pamokslą, gal jisai ir išeis, bet tai buvo lygiai, gal 2006 metai, kažkur taip. Aš gyvenau tuo metu Vilniuje, dirbau tarptautiniai firmai, Wild One Research, tokia yra labai dabar jinai klestinti firma. Ir buvau jaunas ir nežinotas. Ką tik įsiskyręs. Ir žinot, negerai vyrui būti vienam. Sutinkat? Vyrai pasako amen. Amen. Tarpitko, sveikinu visas moteris ir merginas su kovo 8. Pasakykit savo draugam, kad nupirktų nors tulpę. Žmonos gali paprašyti rožės. Gerai, bet va, ir ateina gražuolė. Man tai patrodė, bent jau, sužavėjo viena mergina mane. O aš treneris, aš ten treniravau, mokiau kaip kalbėti su visais tais respondentais, kaip ten apvynioti jiems makaronų, kad jie atsakytų norimos anketos klausimus. Na ir aš, aišku, dėmesio centre į mane tos. Įsivaizduojat, 7-8 merginas žiūri. Ir aš, ir problemą aš irgi pradėjau žiūrėti į vieną. Bet problema, žinau, ir čia nieko blogo, bet problema, žinau, kad kokia viena. Ta mergina buvo netikinti. Ir aš žinojau vieną dalyką. Paklausykite. Jeigu tu esi tikintis, neieškok netikinčio žmonos. Kodėl Dievas nepašaukė tave, kad tu gyventum pilietinio karo sąlygomis, žinot, grįžti namo ir ten prasideda veiksmas ir nelabai geras. Rietinos, barniai. Dievas, vat, kaip Kastutis sakė, mus pašaukė, yra eilutė, mus pašaukė kam? Ramybei. Aš jį atversiu.
Aš pasakysiu labai gerą frazę, man jinai nerealiai patinka, bet jinai ne mano, paklausyk. Šeimininė lova nėra misijų laukas. Suprantat? Aš jį atversiu. Aš tiek matęs tų atvertelių, žinokit, dažniausiai va, tas netikintis elementas ima ir atverčia tą tikintį elementą. To, kad jeigu aš atsistosiu ant šitos, kam yra lengviau man užtempti tą žmogų, ar jam nutraukti mane? Faktas, kad nutraukti mane yra lengviau. Ir tas pilietis dažniausiai ir nutraukia. Aš mačiau, išimčių faktas yra, bet jos dėja patvirtina. Mhm. Taisyklė. Tai va, įsižiūrėjau aš tą panelę, pradėjau siūsti e-mailus, aišku, evangelistinius. Bet jaučiu širdie kažkas negerai. Ir vieną dieną brolis vienas, žinot ką, broliai, yra labai gerai, kai broliai paskambina kažką tai ir kartais pabara, o mes tai ką norim, kad mus visada, kaip sakoma, paplaukiu ir tas, o tas brolis taip tiesiai šviesiai paskambino ir sako, klausyk, vyrelai, kas darosi? Kas darosi? Aš supratau, kad mane pagavo dangiškos policijos radaras. Sakau, įsimylėjau. Ir papasakau tą istoriją. Netikinti. Žinot, kas įvyko po to? Grįžtų namo ir galvoju, kaip aš įklimpau į tokią kvailą istoriją. Žinau raštą, bet vis tiek elgiuosi prieš raštą. Kame čia kampas? Ir grįžtų aš namo, ir žinot ką, atsiverčiu laišką Jokūbo. Pirmą skyrių pradedu skaityti. Ir negaliu patikėti savo akim. Niekad nemačiau to, bet žinok, kad kada tu įklimsti kokią nors istoriją, Dievas nori tave išklampinti iš tos istorijos. Ir aš taigi žiūriu, pasižiūrėkime tą skyrių ir paskui aš pamokslausiu savo pamokslą. Gerai? Laiškas Jokūbo. Ir aš atradau vieną įdomų dalyką, kad tame pirmame viename skyriuje yra tris kartus pavartotas vienas žodis. Ir tas žodis, nebijokit, nėra ir. Bet tas žodis yra neapgaudinėkite savęs. Taigi, 16 eilutė. Neapsigaukite mano mylimi broliai. Amen. Neapsigaukite. Dabar. 22 eilutė, būkite žodžio vykdytojai, o ne vien klausytojai, apgaudinėjantis ką? Save. Vat klausykit, kada mes skaitom Dievo žodį, mums reikia jį vykdyti. Ne tik žinoti, žinoti yra labai gerai, proto atnaujinimas yra super dalykas. Bet tau reikia ne tik žinoti žodį ir nusispjauti ant jo, bet tau reikia jį vykdyti. Nes daug krikščionių, jie žino, kaip pažiūri kai kurie pastoriai. Kaip vienas pastorius, vėl prisikalbėsiu, bet tikiuosi šitas jau neskambins man. Nes mes padarėm intervų su broliu Raimundu ir aš pasakiau, vat vienas pamokslininkas, jo dukra, ir tas pamokslininkas, nors aš nepasakiau nei vardo, nei pavardės, vienas pamokslininkas, mes su Raimundu padarėm intervų. Razgavorčiai kaip straju. Žiūrėkit, žmogus pamokslauja, pavyzdžiui, 25 metus apie šeimą ir po 25 metų pamokslo apie šeimą jisai pats išeina pas kitą. Ar jisai nežino? Jisai žino. Bet problema yra vat viena dalyka, kad mes turim paimti visą raštą ir suvalgyti visą. Ir leisti Dievui kalbėti mums. Ir vienas iš tų dalykų, va čia yra pavojinga vieta. Mes esame linkę apgaudinėti save. Jot,
Atleiskite, aš, žinokit, aš galiu pateisinti savo dabar citatą, aš pacituosiu Kernagį. Aš mačiau jo kabaretą tarp girnų 84 metais. Mes matome svetimas dėmes ir pridengiam savas. Mėgstam matyti šapelį pas brolį akiją, ar ne? Brolio akiją, o cielo balkio savo kažkaip nesimato. Kodėl? Savi apgaulė. Savi apgaulė, brangiai. Mes iš tikrųjų, žinokit, turim būti vienoje vietoje, dvasinėje pozicijoje. Žinote, ką tai vadinasi? Tai yra nuoširdumas pats su savimi. Tugi pats žinai. Mes galim, žinai, prieš kitus teatrą daryti, rodyti šou. Bet kam tą šou prieš save? Visiškai nereikia. Nes, žinot, anksčiau ar vėliau visą tai išaiškėja. Aš galiu pasakyti, nereikia apgaudinėti savęs, tad išbrangiai. Tai va, sugrįžtam, čia buvo nedidelis į lyrinis nukreipimas. Taip pavadinsiu. Taip, su merginai, kai baigėsi. Nu, merginai dingo kažkur taip. Bet aš tiesiog dėkingas Dievui iš tikrųjų vat, už šitą parodymą. Aš išvažiavau atostoguosime nuo tuo metu į Jaltą. Grįžau, merginos nėra. Aleliuja. Tai va, žiūrėkite, mes grįžtame į tą Jozuės pirmą skyrių. Pirmas skyrius, 8 eilutė. Šita įstatymo knyga ten atsitraukia nuo tavo ko? Burnos. Kas turi burną? Pamosuojam rankomis. Visi turi. Aleliuja, kaip aš džiaugiuosi. Taigi, šita įstatymo knyga ten atsitraukia nuo tavo burnos, bet mąstyk ją. Neteisingas vertimas. Kalbėk ją. Kalbėk. Kalbėk ją. Šnabždėk ją. Dieną ir naktį, kad tiksliai vykdytum viską, kas jo parašyta. Tada visą, ką bedarytum, klestės ir visur tau seksės. Palaimintas žmogus, kuris nesėdi su šita, kuris nestoji nusidėlių kelią. Oh, užmiršau. Bet žinote pirmą psalmę, ar ne? Pirmą psalmę. Aš reha iša šerlo halak basat reša imu vdere chata imu lamat kiim betorada naichev so uftoratoja ge jomam valailam. Čia hebraiškai. Palaimintas žmogus, kuris nevaikšto nusidėlių keliais, nestoji į nusidėlių kelią, nesėdi sopiokiai, bet viešpatys įstatymę randa ką pasimėgimą ir jo įstatymą masto. Ir čia tas pats žodis kalba tavo privers savo lūpas kalbėti. Kalba dieną ir naktį. Jis bus kas? Jis bus kaip medelis prie vandens kanalų, šaltinių, upių, upelių pasodintas, kurio lapai nevysta ir visą, ką jis daro, kas? Sekasi. Tu neturi leisti Dievo žodžiai pabėgti iš tavo akių. Jis tavo žodžiai, tavo akis turi būti nuolatos. Prieš tavo akis turi būti nuolatos žodis. Aš atsimenu vieną liūdimą iš savo gyvenimo. Aš toje pačioje firmoje, prieš tampdamas treneriu, dirbau paprastu apklausėjų. Toks nelietuviškas žodis yra, ačiū Dievui už vaikus. Vaikai yra tikras iššūkis, aš galiu pasakyti. Jo, amen. Aš jau turiu 4, haleliuja. Bet aš turiu, aš kai vaikus auginu, tai aš pasakau, kad vaikų auginimas nesilpnų nervų žmonėms. Amen. Tu turi turėti, turi būti Stalinas, plieniniai nervai. Tai va, ir vienam projekte, žodžiu, ten mums reikėdavo nuolatos skambinti žmonėms po visą pasaulį ir juos privertinėti, atsakinėti klausimus. Ir tuo metu, ir aš, man labai sekėsi. Žinot, kodėl? Aš nuolatos skaitydavau raštą.
kaip tu sugebėjai skaityti raštą ir apklausinėti žmonės. Man reikėjo skambinti žmonėms ir kol aš skambinu, žinot, yra laikas, kol tave sujungia ir taip toliau, aš nuolatos pasiėmęs, mums neleisdavo ten skaityti knygų, bet aš paimdavau lapą ir užsirašydavau rašto eilutės. Ir aš skaitydavau, ir skaitydavau, ir skaitydavau tą pačią eilutę. Šimtus kartų skaitau. Klausyk, raštos ar žodžiai, jie tokie gilūs, jie pilni gyvybės. Ir įmetė mane į vieną projektą, atsimenu. Ir aš klausiu vieno žmogaus, kuris jau dvi savaitės tam projekte dirbė. Sakau, na kaip ten su to projektu? Ai, sako, šakės. Sako, dvi savaitės dirbu, nei vienos apklausos nesugebėjau padaryti. Mane įmetė, aš per pirmą dieną padariau 3 apklausas. Ir kitą dieną 5 apklausas padariau. Ir viena tokia atsimenu mergina sėdė šalia manęs. Ir mes ten pasikalbam, sako, vyrelai, klausyk, tu man paaiškink, kodėl tu padarai, o mes nepadarom to apklausų. Gali pasakyti, sako man, sakau, galiu. Nu, sako, tai kas? Sako, vat, problema ta, sakau, kad aš pasilieku Dievo žodį. Ten parašyta, kad tas, kuris nuolatos pasilieka Dievo žodį, jam viskas, čia ne kačių maistas, bet viskas sekasi, viskas. Viskas sekasi. Sako, tai tu nori pasakyti, kad aš negalėsiu padaryti. Sakau, jo, tu negalėsi, nes tu nepasilieki Dievo žodį. Jis labai nuolankiai priėmė, kadangi jinai matė. Žinoma, ten gali pasakyti, tu visai nulepausis sektantas. Bet, nu, matai, jinai matė faktą kaip blyną. Aš padarau ir labai sėkmingai darau, o jinai bandau, ale sunkiai gaunasi. Va tokie dalykai. Todėl, brangiai, žinokit, rašto skaitimas, pasilikimas rašne, jo kalbėjimas situacijoms yra labai svarbus. Žinokit, aš galiu pasakyti vieną dalyką. Tavo gyvenime yra vienas iš dviejų. Tik tai vienas iš dviejų. Arba situacijos, aplinkybės kalba tau, arba tu kalbi aplinkybėms. Tu nesakai aplinkybėms maždaug taip. Kur teisybė pasaulyje? Kodėl nemoka Lietuvoj kaip Norvegijoj? Jie ten atsipūdę kavutę geria ir gauna tokius superinius atlyginimus. Ne, tu kalbi, žinot, ką tu kalbi? Tu kalbi Dievo žodį. Tavo pasipitikinimas niekam neįdomus. Mes matom Lietuvą, kur pilna burbėtojų. Aš galiu pasakyti, žinot, kokia pati populiariausia lietuviška pavardė? Burba. Matys, jau žmonės girdėjo šitą pamoką. Burba, ne Kazlauskas, bet Burba. Arba dar labai kita pavardė populiari yra Burbuliackas. Blogai. Vėl netuos išrinkom. Ir taip toliau. Žodžiu, klausykit, brangiai. Mums reikia liautis gyventi spaudžiamiems aplinkybių, bet ir pradėti spausti aplinkybės. Kaip tu kalbi Dievo žodį toms aplinkybėms. Tu meldiesi. Klausykit, brangiai, mes turim. Atleiskit man, aš jums pasakysiu tiesą, mes turim Dievą visą galį. Ir jisai ne prieš mus, jis už mus. Ir jeigu tu iš tikrųjų nenuleisi rankų, melsies, žinot, ką Jėzus pasakė? Ir Jėzus pasakė palyginimą, kad reikia melstis ir neatlyšti. Kas reiškia atlyšti? Reiškia, žinot, kas buvo pirtyje? Kas mėgsta vanotis? Yra nuostabu, aš irgi mėgstu, bet labai retai. Bet, žinot, kada tu vanojasi, būna toks dalykas, ten prilimpa lapas.
Ir rusai turi tokį posakį, prilipo kaip tas lapas iš pirties. Žodžiu, ten prilimpa. Nežinau, kodėl rusai tai pasakė, bet žodžiu, mes, kada reikalas eina su Dievu, mes turim, jeigu mes turim jo pažadą, mes turim prilipti prie jo. Prilipti prie jo ir pasakyti, Dieve, tu pažadėjai. Tu galvoji, koks chamas. Ar galima taip su Dievu? Gerai, paskaitykim raštą. Vis negaliu pamokslau savo pamokslu. Izaijo 43 skyrius. Taip, 43 skyrius, 26 eilutė. Čia Dievas tau, asmeniškai paklausyk, čia Dievo žodis yra tau asmeniškai. Čia ne tavo kaimynui, va čia jam reikia. Žinot, kaip mes kartais sėdėm bažnyčiai ir galvojom, gaila, kad va to nėra, va čia jam, va jam pamokslas, kaip tik. Ne, čia tau. Paklausyk, kas čia prašyta. Čia Dievas sako tau, primink man, bylinėkimės kartu, kalbėk, kad galėtum pasiteisinti. Ką mes Dievui turime priminti? Faktas ne savo nuodėmės. Mes jam turim priminti jo pažadus. Jisai nori įvykdyti tau pažadus. Jis turi daugybę, tūkstančius pažadų. Žinok, jeigu tau reikia, tu turi problemą kažkokią tai savo gyvenime ir nori, kad kažkas pasikeistų, aš tau galiu turi naujieną. Ne naujieną, gerą naujieną. Yra Dievas danguje, kuris gali pakeisti šitą problemą. Jisai rūpinasi tavim, jis myli tave. Aš tau turiu gerą naujieną, tu jam nenusispjauti. Kada mes kalbame Dievo žodį, išpažįstame jam, jisai klauso. Žinokit, vienas dalykas, klausyk, Hebrajams 11:6 yra labai įdomi rašto eilutė. Ten parašyti tokie žodžiai. O be tikėjimo neįmanoma patikti Dievui. Aš meldžiuosi 50 sveika Marija, tai aš nepatinku? Ne. Nepatinki. Aš meldžiuosi 50 sveika Marija. Dabar nebesimeldžiu. Tarp kitko. Niekas man nesakė nesimelsti. Aš įtikėjau 89 metų rugsėjo 1 dieną. Rugpjūčio 31 dieną aš meldžiausi savo paskutinį kartą 50 sveika Marija. Įtikėjau ir kaip ranka nuėmė. Kodėl šventoji dvasia įeina ir pamoko tam tikrų dalykų? Aleliuja. Žinokit, be tikėjimo neįmanoma patikti Dievui. Iš kur ateina tikėjimas? O, viorelai, gerai, suptinku. Bet man tikėjimo trūksta. Labai gerai. Tikėjimas, romiečiams 10:7, ateina iš klausimo ir ne iš LNK žinių klausimo ir ne BTV žinių klausimo, ne vietinės Alytaus kanalo žinių klausimo, bet iš Dievo žodžio klausimo. Išjunk televizorių. Įjunk va, kita BTV, Biblijos televizija. Žinot, kas televizija? Televizija, kokia prasme televizija? Žodis į tavyje nupaišo tam tikrus paveiksliukus. Paklausykite. Žodis piešia tavo viduje tam tikrus paveikslus. Aš jums pateiksiu vieną pavyzdį, labai įdomu. Aš kažkada taip, nežinau, minėjau. Pirma karalių knyga, 19 skyrius. Čia labai 18 skyrius pasako apie vieną iš šlovingiausių Izraelio karalystės įvykių. Dievas nuleidžia ugnį ant aukos, Elijas paverčia kotlečiukais,
400 balo pranašų, visi, šoka, lietus, po 3,5 metų pasipila, nu, žodžiu, festivalis. Bet žiūrėkit, kas vyksta 19 skyrius, pirmoje eilutėje. Kas vyksta po to? Supraskite vieną dalyką. Šėtonas yra revanšistas. Tu laimėjai pergalę. Žinot, ką jisai sako? A ne. Gerai, pažiūrėsim. Tai va, kas vyksta kitą dieną, žiūrėkit. Ahabas, tai buvo tuometinis Izraelio karalius, papasakojo Jezabeliai visą, ką padarė Elijas ir kaip jis išžudė visus Baalo pranašus. Jezabelė siuntė pasiuntinį pas Eliją, sakydama, tegul dievai man padaro tai ir dar daugiau, jei rytoj apie šitą laiką aš nepadarysiu tau taip, kaip tu padarėjai Baalo pranašams. Dabar įdomiausia yra trečia eilutė. Tai pamatęs jis pakilo ir išėjo, kad išgelbėtų savo gyvybę. Atėjęs į Judo Beršėbą ir palikęs ten savo tarną pats, ėjo į dykumą visą dieną. Žodžiu, jis nuėjo į patį pietų Izraelį. Aš kažkada skaičiau šitą Biblijos vietą ir niekaip negalėjau suprasti vieno dalyko. Žiūriu, tai pamatęs. Nu, žinote, vertimai yra netoboli. Galvoju, pasimsim kitą vertimą. Aš peržiūrėjau visom įmanomom kalbom. Ispaniškai, graikiškai, rusiškai, angliškus visus vertimus. Tai pamatęs. Ir aš galvoju, ką jis ten pamatęs. Ir paskui aš gavau apreiškimą. Tie žodžiai, tegul dievai man padaro tiek pat ir dar daugiau, jeigu kitą dieną nesitiks tau. Taip pat žinot, ką padarė? Jam nupiešė paveiksliuką. Ką jisai pamatė? Jis pamatė save. Kotlečiukas. Jau ne Elijas, bet Elijo likučiai. Gabaliukai. Žinot, kas yra kotletas? Kotletas yra iš žodžio kat. Lietuviškai kotletas yra kapotinis. Ir jis pamatė, kad jis ten yra tas kapotinis. Ne Elijas, bet Elijo kapotinis. Žinot, kotlečiukas. Ir jisai pamatė, mamma mia, neša muilą. Klausykit, mes turime žiūrėti, kas mums kalba. Nes iš tikrųjų, kas yra Jezabelė? Jezabelė buvo netikinti, tikinčio Ahabo žmona. Kas kalbėjo per ją? Per ją kalbėjo demonai. Ką sukėlė šitos kalbos iš viso? Šitos kalbos sukėlė Elijoje vieną dalyką. Baimę. Žinokit, brangiai, mes turime būti laisvi nuo baimės. Antras laiškas Timotiejui. Timotiejus nerašė laiškų, negirdėjau bent nei vieno. Antras laiškas Timotiejui, pirmas skyrius, 7 eilutė. Dievas nedavė mums baimės dvasios, bet jėgos. Meilės, tarp įtvo taip pat, ne tik jėgos. Ir sveiko proto arba savitvardos dvasi. Dievas nori, kad Dievo tauta, klausykit, jo tauta, kurį jis išpirko. Ką reiškia išpirko? Vėl. Reikia dekoduoti šitą žodį. Išpirko reiškia išvadavo iš priešo valdžios. Žinot, Naujam Testamente yra ta žodis, kad jie laukia ko? Jeruzalės atpirkimo. Kas per atpirkimo? Kas ten kam pardavė tą Jeruzalę? Žydai Titui pardavė, ar kam? Ar Cezariui? Ar ten tam Oktavianui Augustai? Ne. Jie buvo valdžioje, jie buvo okupuoti. Atpirkimas yra išlaisvinimas. Jėzus, numirdamas ant kryžiaus, išlaisvino tave iš šėtono valdžios. Ir viena iš tų vietų,
kur Šėtonas mėgsta laikyti Dievo tautą. Ir žinot kas? Baimė. Kas dabar bus? Ir baimė, klausyk, jeigu tavo, aš nesakau, kad mes bijom visko, žinot, išėjau, bijau, kad plyta nukris, bijau, kad perėsiu gatvę nutrenks. Ne, ne, ne. Mes dažniausiai žmonės turi tam tikrą baimę, kažkokio įsrytį. Ir Dievas nori, kad mūsų gyvenime nebūtų. Aš žinau, kad aš buvau visiškai žaliutėlis krikščionis. Aš buvau tikėjęs 7 mėnesius. Ir mokiausi tada pirmam kurse, klasikinės filologijos, mes ten studijavom lotynų ir senovės graikų kalbą. Ir po savo klaidžiojimų, aš ten buvo mano atkritimo laikotarpis, aš sugrįžau į bažnyčią galų gale, prisipildžiau šventosios dvasios. Ir to šventoji dvasioj, kada tu prisipildai, tu visur vaikštai. Ir aš sėdžiu pilna šventosios dvasios, paskaitoja graikų kalbos. Ir žinot, kas ten toj paskaitoj? Siaubas, siaubas. Turiu meni, buvo tokia dėstytoja, vėl neminėsiu pavardžių. Tai žodžiu, jinai prieš, aš jau patekau į jos tokį švelnų variantą. Jinai pasakojo, kad man kiti studentai, kad prieš gimdymą, jinai buvo dar aršesnė, jinai statydavo studentus į kampą. Įsivaizduojat? Čia, žinot, aš suprantu, kad, žinai, ten pirmoką, antroką į kampą, o čia tu baigi mokyklą, tau 18 metų, tu išteini universitete. Tai ką? Ir būdo toks žodis, kolega. Kolega. Neišmokote. Neišmokote žodžių pamokos, tai eikite pastovėti į kampą. Gerai, dėstytoja. Žodžiu, aš nesutikau jau tokios, bet, suprantat, vienas dalykas, kas buvo toje, aš jaučiau, nu, toks siaubas, tokia įtampa, baimė. Ir aš neturėjau jokios rašto vietos, bet aš sūkiau savo vidumi, nu net man tai nepriklauso, nu, tai neturi būti mano gyvenime. Tau Dievas kalbėjo iš dangaus, nekalbėjo jis man nieko, bet aš turėjau vieną rašto vietą. Dievas mums nedavė baimės dvasios, bet jėgos, meilės ir sveiko proto dvasios. Aš dar susiradau vieną vietą. Meilė nėra baimės. Žinot, ką aš padariau po to? Aš pasimėjau savo graikų kalbos sąsiuvinį, didžiulis. Ir graikiškai, kadangi Naujasis testamentas parašytas graikiškai, užsirašiau šitas rašto vietas. Žinot, ką aš dariau? Va būtent tai, kas parašyta Jozuės knygai. Tiksliau, kas ne Jozuės knygai, dar viena gera rašto vieta. Patarlių 4 skyrius. Patarlių. Jei nemėgsti kirmėlių, tai išmok daug patarlių. Čia yra teisingas kirčiavimas. Patarlė kaip kirmėlė. Jei nemėgsti kirmėlių, tai išmok daug patarlių. Žiūrėk, viena iš nuostabiausių patarlių yra 4 skyriui. Pažiūrėk. Mano sūnau, atkreip dėmesį į mano žodžius, palenk ausį į mano pamokymus. Ten neatsitraukia jie nuo kur? Nuo tavo akių. Saugok juos savo širdies gilumoje. Ir aš pasiėmiau, ir kada prasidėdavo apklausa, ir kaip sako rusai turi tokį posakį, tichy užas. Žodžiu, ten dėstytoja nesirauna, turi menininai, nereikia, nekelia isterijos, bet, nu, lietuviška žodis siaubelės, tiesiog taip nemalonu, tiesiog tokia įtampa tvyro nuo tos baimės. Aš galvoju, ne, čia ne man. Žinot ką, aš paėmėjau, aš skaitydavau nuolatos. Vyksta apklausa ir aš, Dievas mane davė baimės dvasios, bet jėgos meilės. Žinot kas įdomiausio dalykas su Dievo žodžiu yra? Va, Kestučio viena iš mėgstamų eilučių. Jūs pažinsite tiesą, ir tiesa padarys jūs laisvus. Dievas atėjo, paklausykite, ko jis atėjo? Ko jis atėjo į tą žemę, a? Labai paprastai,
kad mus išlaisvintų. Bet žinote, ir mes išlaisviname, esame iš nuodėmės, mes gaunam naują prigimtį, jis išima iš mūsų vidaus akmeninį širdį, įdeda mėsišką širdį, Ezekielio 36:26. Ir mes galvom viskas. Ne. Čia tik pradžia. Dievas nori, kad tavo gyvenime nebūtų absoliučiai, nei jokios baimės. Jokios, nieko. Aš galiu pasakyti, kur tu turi baimę. Žinot, kur tu turi baimę? Ten, kur tu neturi tikėjimo. Kodėl? Morkaus 5:36. Jėzus pasakė, nebijok, tik tikėk. Tikėjimas ir baimė negali gyventi kartu. Čia kaip katė ir šuo. Jie nedraugauja. Nebent. Žodžiu, tai kažkas, kas pjaunasi. Iš tikrųjų, jeigu tu turi baimę kažkur, tai kažkokioj srity, tau reikia atrasti rašto vietas, kurios būtent tinka tavo situacijai. Paimk jas, nelauk, kad Dievas tau užrašys danguje tą rašto vietą. Va, giedras dangus, Dieve, parašyk man rašto vietą, kuri man reikalinga tai situacijai. Ne. Dievas laiko tave, žinai ko? Jėzaus Kristus mokiniu. Eikite ir padarykite mano mokiniais. Ne lodoriais, mokiniais. Mokiniai mokosi. Jie skaito ką? Vadovėlį. Nebūk perestukinas. Skaityk vadovėlį. Dar dažniau skaityk vadovėlį. Klausykit, šita knyga išlaisvina. Jis išlaisvina. Jis teikia laisvę. Kada tu pradedi suvokti ir įsikirsti, kas yra ši čia tavo gyvenime, žinok, iš tikrųjų nėra jokios baimės. Manęs klausinėdavo, žinot, aš vaikštau į kalėjimus. Aš sako, klausyk, aš ten iš tikrųjų, žinok, pagalvojau, susirinkė, tave uždaro vienoje patalpoje. Didžioji dalis, pavyzdžiui, mano auditorijos, ten tos vat, žmonių, kurie atėjo pasiklausyti manęs pamokslą, žmogžudžiai. Vienas, pavyzdžiui, išėjęs 25 metais, kitas 22 metais, jų tokie, žinot, ilgi būna ir gauna, kaip sakyt, atlaikyk. Aš jų nebijau, negalvoju, kad ten, žinai, paims ir dar ir mane į savo kolekciją dar, žinot, man, žinot kodėl? Dėl vienos paprastos priežasties. Aš suvokiu vieną dalyką, kad tas numeris vienas, kaip sakiau, Dievas nedavė man, pasakykim, Dievas nedavė man baimės dvasios, bet jėgos, meilės ir sveiko proto dvasio. Žinokit, aš tai suvokiu ir suvokiu taip pat, žinot ką? Tas, kuris manyje, yra didesnis už tą, kuris pasaulyje. Tu nešioji šventąją dvasę savo viduje. Tai nesnarglė dvasė, tai dvasė, kuris sukūrė kartu su tėvu ir sūnumi visatą. Ne balbieriški, visatą. Klausykit, laikas susipažinti su tuo asmeniu. Pradėk kalbėti su juo. Jisai nori. Šventoji dvasia yra asmuo. Iš tikrųjų, klausykit, aš čia pratęsiu to. Žinokit, kada ateina baimė, tu turi pasakyti vieną dalyką, tu turi kontratakuoti. Ne pasakyti, aš nejaučiu baimės, aš nebijau. Pasakyk, rašto vietą pasakyk. Dievas man nedavė baimės dvasia, bet jėgos, meilės ir sveiko proto dvasia. Kodėl? Todėl, kad 6:17 parašyta Efeziečiams, kad klausyk, Dievo žodis yra kas? Dvasios kalavijas. Kada tu ištari Dievo žodį, ne savo nuomonę, bet Dievo žodį dvasioje, tai yra veikia kaip kalavijas. Įsivaizduoji, pavyzdžiui, kas nors, įsivaizduok, tu dabar eini gatve ir ant tavęs kas nors šoka, o tu turi kalaviją. Išsitraukia kalaviją, baba. Įsivaizduoji, kas būtų?
Dar vienas pranešimas. Dar vieno piliečių mažiau. Pažiūrėkit, tas pats vyksta dvasia, kada mes pasakom Dievo žodį, tai yra kaip smūgis kalaviju, tai yra realus. Klausykit, supraskite vieną dalyką. Visa ta baimė, kuri ateina mums, yra ne tavo psichologinės problemos, tai yra šėtonas, jo demoniškos dvasios, kurios bando įsodinti į tavo galvą baimės mintis. Aš įsitikinęs, kad mes esame pašaukti gyventi visiškoj, tobuloj ramybėj. Ramybėj. Aš atsimenu, turėjau tokį išgyvenimą, nežinau ar pasakojau, bet, žodžiu, 2008 metai. Aš buvau bedarbis. 2009 metų gale aš turėjau va tokius plaukius. Įsivaizduojate? Mane 2000 ten prieš kalėdas taip nuvarė, nužyrino, kad galvoju, sakau, iki kalėdų nesikirpsiu. Bet paskui neturėjau pinigų ir užsiauginau, kai buvau kaip bitlas. Bet aš turiu meni, per užgavinės aš nuėjau pas vieną savo pažįstamą į gretinimą rajoną valgyti tų blynų. Aš juos palaiminau Jėzaus vardu ir ramiai valgiau. Bet grįžti aš nuėjau dėl to, kad aš neturėjau už ką nusipirkti bilietėlio. Įsivaizduok, buvo bedarbis. Visa, ką turėdavau, tai susimokėti už alimentus ir už savo telefono sąskaitą. Ir ką? O jau kada grįžinėjau iš užgavinių, 10 valanda. Ir man vėl reikia grįžti per mišką. Žinot, kaip malonu grįžti naktį per mišką. Tu eini, girdas sniegas ir tau kažko atrodo, aš nežinau kaip man, bet taip atrodo, kad tu esi labai svarbus žmogus ir už kiekvieno medžio tavęs kažkas tai laukia. Žinoma, ne tam, kad dar duotų blynų, bet greičiausia bankių. Nu, žodžiu, kad atimtų gal tos kelis centus, kuriuos tu turi. Aš ne, bet žinokit, aš suvokiu vieną dalyką, kad baimė yra kas? Dvasia. Dvasia. Ir aš ėjau, ir man ateina baimė. Aš, žinot, ką skaitau? Jėzaus vardu baimę lauk. Ir aš ramiai savo einu. Bet po 10 minučių ar po 5 minučių baimė vėl ateina. Aš, matot, va vienas dalykas, ką mes neturim susitapatinti, mes neturim susitapatinti su baimės mintimis. Čia mano baimė. Čia mano psichologinė problema. Ne. Paklausyk. Dievas mums nedavė baimės dvasios, bet jėgos, meilės ir tikrųjų dvasios. Vadinasi, čia tiekėjas ir davėjas yra kitas. Kas tai? Ogi šėtonas. Jisai pasiunčia tau tas demoniškas jėgas, kad jos tave kasdintų. Ir aš, žinokit, kas 5 minutės ar kas 10 minučių, aš ateina baimė ir aš sakau Jėzus vardu, įsakau baimės dvasę, lauk. Žinot, kuo viskas baigėsi? Aš ramiai perėjau tuos 5-6 kilometrus mišku ir nebijojau. Kodėl? To, kad aš suvokiu, kad tai yra baimės dvasia. Ir Dievas nori, klausykit, kad mūsų gyvenime neliktų nei vienos ryties, kur mūsų gyvenime yra kažkokia baimė. Nei vienos, absoliučiai. Ir mes tai galim padaryti tik tai vienu dalyku, kada mes žinome, ką mes turime. O mes turime ką? Mes turime valdžią dvasioje. Mes turim valdžią įsakinėti toms dvasios. Mes nesidžiaugiam dėl to. Mes džiaugiamės dėl to, kad mūsų vardai yra įrašyti gyvenimo knygoje. Amen. Bet mes tiesiog žinome ir ką darom? Mes naudojamės tą valdžią. Man ateina daug, nesakau, daug įvairių baimų, bet laikas nuo laiko mes pripažinkime vieną dalyką. Mus aplanko baimės.
dieglys atsirado šone. Mintis ir taigi ateina mintis. Nežinau, kaip jums, bet man tai būna. Vėžys. Aš suvokiau, nesąmonė. Sakau, šetone, jis kau, lauk. Ir aš atsakau, žinot ką? 118 psalmė, 17 lūtė. Aš nemirsiu, bet gyvensiu ir skelbsiu, ką viešpats padarė. Ką tai reiškia? Kada ateina kažkokia tai demoniška mintis, ataka, minties formoje, aš kontratakuoju. Aš pasakau tai, ką Dievo žodis sako apie šitą situaciją. Ir žinot, ką aš galiu pasakyti? Patys matot. Aš gyvas. Aš nemiršiu. Žinot, iš tikrųjų, realiai ateina dėl įvairių situacijų. Bet čia yra nuostabus dalykas. Kitas nuostabus pažadas yra užrašytas Izaijo 54 skyrių 17 eilutė. Ten parašyti tokie žodžiai. Nei vienas ginklas nukreiptas prieš tave, čia sako tau, nukreiptas prieš tave, nebus sėkmingas. Nebus. Klausyk, žinai kodėl? To, kad Dievas yra už tave. Dievas už tave. Jisai saugo, klausyk, jis įsakė savo angelams saugoti tave visuose keliuose. Tu esi jo numylėtinis. Tu esi, klausyk, tu esi jo akies vyzdis. Nes aš nesimenu dabar tiksliai tos rašto vietos, bet Izaijo pranašystė ir parašyta tokie žodžiai. Sako, kas liečia jūs, tas liečia mano akies vyzdį. Įsivaizduoji, tau patinka, kad tau kas nors liestų akies vyzdį. Mano, tarpitko, mano duktė mėgsta, bet aš jau išmokau laikyti ranką. Man nepatinka ir jums, ir Dievui taip pat. Įsivaizduokit, tu esi jo akies vyzdis. Jisai tave myli, jis tave saugo. Tai va, brangiai, auginkime savo tikėjimą. Tikėjimas ateina iš klausimo, klausimas, kai yra kas, skelbiamas Dievo žodis. Turi problemą, paklausyk, dar kartą kartoju. Atras krašto vietą, kuri būtent yra atsakas į šitą problemą. Užsirašyk ją, užsikabink ant savo šaldytuvo, skaityk. Jeigu tu turi automobilį, sustoji prie raudonos šviesos ir pasižiūri ten už ir šalia tavo spidometro stovi prigliotas lapelis ir ten tas pažadas. Aš nemirsiu, bet gyvensiu ir skelbsiu. Arba, sakykime, lyga. Jo žaizdomis aš esu išgydytas. Ir klausykit, brangiai, mes turime vat, suvokti vieną dalyką. Šėtonas mus nuolatos bando atakuoti įvairiomis demoniškomis mintimis. Ir mes turime nuolatos turėti va šituos atsvaras. Aš atsimenu vieną liūdimą, pabaigsiu šitu. Kai vienas žmogus, jisai išgirdo, kaip Dievas jam pasakė tokius žodžius, paklausykit. Jisai parodė, Dievas parodė, kad šėtonas ateina ir iš tikrųjų, žinot, ką jis daro? Jisai vagia Dievo žodį. Jis vagia. Jis ateina. Tu išgirdai, nuostabu. Jis ateina ir pavagia. Žinot ką? Ir žinot, ką Dievas pasakė tam žmogui? Jis pasakė, o kodėl mano tauta nedaro to paties su šėtono žodžiu? Tai reiškia, jisai pasodina tau kažkokį žodį, mintį, ką tau reikia padaryti. Tau reikia išrauti ją ir pasodinti vietoj to, tai, ką Dievo žodis sako apie tą situaciją. Brangiai, mes neturim, numeris vienas, kai aš pakartosiu, ką aš sakiau praeitą kartą, mes turim suvokti, ne visos mintys, kurios apsilanko mūsų minčių kambarėlėje, yra mūsų. Atsimint, kaip 16.23, Evangelija pagal Matą. Humanistiškas Petras sako, viešpatie, tai nesitinka tau taip. Ką? Mylintis mūsų viešpats Jėzus pasakė Petrui, šalin nuo manęs šėtone. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad šėtonas
įkvėpė Petrą pasakyti tuos žodžius. Tai nebuvo Petro geniali mintis, tai buvo Šėtonas. Tai buvo Šėtonas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ir pas mus ateina tam, į mūsų gyvenimą ateina tam tikros mintis. Ką mes turim daryti? Pasipriešinti. Aš žinau, kad aš sakau, kitas žodis yra toksai liaudiškas posakis, gatvinio lygio. Žinot, jisai skamba taip, atleiskite, aišku, iš anksto. Filtruok bazarą. Žinot, yra toks posakis. Bet yra, aš to sakau, filtruok mąstymą. Filtruok mąstymą. Ir kitas dalykas, klausyk, yra ne tik tai mąstymas. Žinot, mąstymas, kartais mes kalbame savo širdyje. Romiečiams 10, neatsimenu eilutės, 6, neklystu, yra tokie žodžiai, nesakyk savo širdyje. Žinot, mes galvom, jeigu aš to nesakiau savo lūpomis, viskas gerai, bet klausyk, mes galim tam tikrus dalykus kartoti savo širdyje, savo viduje. Mes galim savo viduje kalbėti. Dievas sako, kad tam tikrų dalykų kalbėti nevalia, nevalia. Tu žinai dabar, o, nesakysiu, tai nieko. Ne, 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 paklausyk. Tai, kad tu mastai, yra labai svarbu. Labai svarbu. Tau reikia mąstyti. Paskutinė rašto eilutė. Tai, kas parašyta Filipi. Tai, kas parašyta Dievo žodį. Ir tai, kas apibūdinama, apibendrinama Filipiečiams 4:8. Galų gale, broliai, mąstykite, kas yra tiesa, garbinga, teisų, tyra, mylėtina, gėrima, apie viskas darybinga ir šlovinga. Tai va, brangiai. Daug dalykų, sakykime. Gal tai yra, yra kažkas tai, bet ar tai yra garbinga, ar tai atitinka Dievo žodį, jeigu tai netitinka, ką mes turim daryti? Nemastyti. Išmok šitą rašto vietą. Žinokit, man asmeniškai, aš sakau, aš ją vadinu, žinot ką, antivirusinė programa. Aš išmokau ją, žinok, ateina neigiamas kažkokios tai mintis, ir žinot, kas ateina, man iššoka šitas langelis. Galų gale, broliai, mąstykite. Oh, vėl netą mąstau. Kodėl? Todėl, kad aš įdiegiau antivirusinę programą. Įsidiek savo viduje antivirusinę programą. Amen. Pasimelskim. Dieve, mes dėkuojame.